Visai neblogai įsimiegojau, gal dar kokią valandžiukę pamiegočiau, bet nusprendžiau, kad geriau išsimaudysiu, parelaksuosiu, atsigersiu kavos, užsidėsiu veido kaukę. Tiesiog skirsiu tokį kokybišką laiką savo. Bus toks spa rytas. Pasidariau dar kavos, tai tiesiog rojus pasaka, neatsimenu, kada taip atsipalaidavusi buvau, kaip esu šiuo metu. Tai labai labai faina. Dėl to šitas kambarys turi didelį pliusą, nes yra didelė vonia, kurios aš labai pasilgau, nes tiek Olandijoje, tiek čia Lietuvoje pas tėvus yra tik dušas. O aš esu didžiausia vonios gerbėja. Tai va, labai faina. Tad mėgaujuosi tuo. Truputėlį apkuistas kambarys dabar čia po mūsų. Daiktai visur išminti. Nes kai esi ne savo vietų, nežinai kur ką pasidėti, kad rastum. Tai, žodžiu, jeigu matosi va štai išlygintos kelnės ar išlyginti marškiniai, atleiskite. Toks gyvenimas. Tai dabar pasibėjau, kad mano puodelis labai tinka prie foteliuko. Pažiūrėkite. Susiderinus. Vakar pusdienį praleidom Akropolyje. Prisipirkom, susiradom visokių šmutkių, pavalgėm, paslampinėjom aplink, truputėlį pasigražėjom Kaunu. Iš tikrųjų, jame nebuvau gal kokius 13 metų, jei nelaugiau. Tai va, nu, neskaitant šitoj savaitėj jau antrą kartą esu Kaune, bet apskritai. Šiandieną relaksacija, susirašymas ir šiaušimi vestuves. Man atrodo, prasideda nuo pusės dviejų bažnyčioje ir tada kažkur už Kauno pati šventė. Tai manau, diena laukia graži, nes dangus, man atrodo, giedras. Tikiuosi švies saulė, nes vakar lynojo kelis kartus. Nors sako, kad lietus galbūt ir geras ženklas per vestuves, bet vis tiek tikiuosi, jog nelis. Dėl visų merginų, kurios darysis šukuosinas, makiažą ir panašiai. Aš būsiu kuklesnė šį kartą, makiažą ir šukuosiną pasidarysiu pati. Čia pats lengviausias jūsų šeimyninis darbas. Noriu palinkėti, kad pas jūs visi rytai prasidėtų nuo saldumynų, nuo skanėstų. Kad vienas kitam padarytumėt pusryčius rytais. Ooh.
vestuvės praėjo, vis dar esame Kaune. Šventė buvo nereali. Visada vestuvės yra faina. Meilė ore. Susitinka daug draugų po ilgo laiko. Ir atšoki tiek, kad skauda padus. Priragauji kokteilių tiek, kad kitą dieną skauda galvą. Kas gali būti geriau už vestuvės? Žiauriai. Labai labai patiko, labai buvo faina, jaunieji, nerealūs. Svečiai irgi. Buvo taip gražu. Visi taip pasipuošė. Jaunieji atrodė nerealiai. Pati programa šventės irgi awesome. Vedėjas. Žmonės, kurie viską organizavo. Barmenai. Ta prasme, nu, viskas buvo nuo A iki Z. 100 iš 100. Tai gaila, kad gražus ir geri dalykai taip greit praeina. Tai va. Na, bet ką, kitais metais nusimato dar vienas vestuvės. Jau iš mano draugų pusės. Mano geriausia draugė iš Amerikos tuokėsi su savo ilgamečiu draugu. Ir kol kas šiuo metu panašu, jog vestuvės nusimato Italijoje, nes jie niekada nebuvę Europoje ir šiuo metu sprendžia šį klausimą ir galvoja, kad kažkur turbūt Italijoje. Tai matysim, dar turbūt planai keisis kažkiek, koreguosis ir kitiem metam turėtumėm ruoštis vestuvėm Italijoje. Vestuvės visada smagu. Dabar kol kas esam Kaune. Bet už pusvalanduko kažkur varom atgal į Kupiškį. Palsėsim ten dar savaičiukę ir tada galvojam lėkti į Klaipėdą. Tai atostogos, kaip sakant, per visą Lietuvą. Kaune laikas buvo fantastiškas, tai kažkaip tikimės ir Kupiškį bus lygiai tas pats, nes vis tiek pabūsim su šeima, reikia aplankyti močiutės senelius, susitikti su draugais, išsikepti šašlų, užsikurti pirtį, pažvejoti, dar reikia nulėkti į Klaipėdą. Planų yra, laiko nemarius. Bet manau, viską spėsim padaryti ir labai tikiuosi, kad dar spėsim ir palsėti prie to pačio. Tai manau, reikia laukti, kol nustos lyti lietus ir eiti pasivaikščioti. Nes tikrai norisi. Po linksmybių, po visko norisi ramybės, nors žinau, kad rytoj vėl norėsis kelti sparnus ir veikti kažką smagaus. Tai pamatysim. Pamatysim, kas gero vyksta Kupiškyje. Apžiūrėsim senas vietas ir naujas prie to pačio. Tai, manau, nedelsiam ir einam kažką veikti. Yra Kupiškis. Prašau. Iš kitos pusės gal nematysim. Kultūros namai. Ir nieko daugiau. Praėjom visą Kupiškį. Veiksmo
nulis. Tai dabar atėjom į naują restoraną, kavinę, barą, kaip čia pavadinsi, nežinau. Dirba iki 11, dar nėra pusės 10, bet virtuvė jau nebedirba. Tai nežinau, kas su Kupiškiu darosi, bet panašu, kad mažėja žmonių, mažėja jaunimo ir tiesiog veiksmo nėra. Tai užsisakėm po kokteilį, paragausim, pažiūrėsim, tikiuosi, kad kokybė ir skonis atitiks kainą ir viskas bus iš dalies gerai. Išeisim patenkinti. Tikiuosi, pamatysim. Pina colada. Pasakyčiau, kokie 4 iš 10. Alus, antras bokalas dėl to, kad pirmą atnešė, buvo šiltas, visiškai šiltas alus. Tai prašėm pakeitė, bet nebuvo ypatingai patenkintos. Nežinau, ką čia pasakyti apie šitą vietą. Galit pabandyti apsilankyti, bet rekomenduoju tikrai nelabai. Kaip gražu eikti savo. Labas rytas, grantukai. Nu, sėsk. Sėsk. Galima. Čia skaniausias dalykas. Skanėstas iš ryto. Nu, galima. Trapučiai. Gerai, šiniukai. Kaip maguoji? Ką? Gerai, eime. Pats geriausias jausmas pasaulyje tai yra atsigulti į karštą vonę arba basomis eiti per žolę. Dievinu šitą jausmą. Todėl visą laukiu vasarą sugrįžti pas tėvus, nes tada gali nusispirti batas ir tiesiog eiti. Taip gera. O iš ryto rasa, kaip smagu. Ir ką, išiltnami turbūt pomidorų. Mūsų viešnagė Lietuvoj orais neapdovanota, bet bandom rasti išeitį ir rasti kažkokių pramogų. Nėra šiaip šalta, bet aišku, beveik kiekvieną dieną va toks cepelininis dangus. Šiandien buvo išlindus saulė gal valandą ir dviem ir viskas. Tai žodžiu, nusprendėm eiti prie marių, pačių gražiausių Lietuvos. Ir ten yra atsidaręs nuo anos vasaros toks kaip bariukas. Vasaros terasa kažkokia ir einam pasėdėti gal kokį kokteiliuką, gal kažkokių užkandukų, nežinau. Pasižiūrėsim, kas gero. Antytis. Čilina mergaitis. Nu ką, pirmasis. Labas, nauja savaitė, tėvai grįžo iš mini atostogų, tai dabar su mama lekiam iki močiutės, pasimsim močiutę iki poliklinikos, žinot, vyresnio amžiaus žmonių problemos, reikia spręsti, ir tada į truputėlį miestą ir vėliau žiūrėsim, kas toliau. Kupiškio poliklinika, niekas nepasikeitė nuo senų laikų, viskas tas pats, na, baldai ten atsidarė. Nes kiek anksčiau, žinau, liktais morgas buvo. Va taip. Va, mačiutė gėlyčių mama priskynė. Pas vienus senelius Kupiškyje
Ir dabar atvažiavom į Skapiškį pas kitą mačiutę. Biškį pabūsim čia, aplankysim, pasilabinsim. Trumpam sustojom čia Skapiškio centriuke, nes mamukas turi reikalų. Ir neužilgo lėksim. Žiūriu aplink ir galvoju, mažai kas pasikeitė nuo vaikystės, nes vis tiek vasaras leisdavom ir pas vienus senelius, ir pas kitus. Ir tikrai atrodo kažkaip viskas taip pat, kaip ir būdavo kadaise. Kažkaip laikas sustojasi. Žalios tavo gražios. Nebas. Mažutis su baltom kojinytėm. Šilta tau. Oi, koks tu gražus. Akis žalios, žalios. Mano pieštas kiškis, kelintais čia metais, gal du pirmais, man atrodo, kažkur turi būti parašyti. Ai va, du trečiais. Tai 12 metų buvo, beveik 13. Močiutė vis dar neuždažęs laiko. Oho, kokie. Pažiūrėkit, oho, ir dydis koks, ir kokia graži veislė. Vau, ir čia dar kitokios spalvos. Alyviniai. Grįžom iš kaimų ir šiandien kursime pirtį. Persirengiau, reiks eit užkurt pirtį. Šašlikinė jau, matau, į kiemą atkeliavo. Pasiėmėm šį kartą vištienos šašliko. Šiaip iš tikrųjų kaip faina, kaip parduotuvėse jau yra užmarinuotų skanių šašlikų, kiaulienos, jautienos ir vištienos, nesvarbu. Nes anksčiau būdavo perki mėsą, marinuoji, lauki kelias dienas, kol tas šašlikas tampa skaniu, kol atsiranda tas geras šašlikos skonis. O dabar viskas užmarinuota, tiesiog nusiperki, išsikepi ir negaišti laiko. Tai, galvoju, nusiskusiu bulvių,
nes šiaip šašlykai skaniau su ryžiais, bet šiandien norisi bulvės, tos tikros lietuviškos bulvės. Tai kimbam į darbus, skutam bulvės ir einam kurti šašlykinę bei pirtį. Nu, šašlykas. Vištienos šašlykas čia, daug papačio ir truputėlį sparnelio, kitų marinatų, tiesiog. Ir bulvytės irgi paruoštos virimui. Šašlykinė paruošta. Tik dabar reikia palauk, kol suteks malkos ir galėsim dėti šašlykiuką. Tu šašlykiuką norėsi? Ar norėsi šašlykiuką? Ką? Pats tu kaip šašlykiukas. Tai kaip šašlykiukas? Eik tu kukulį. Kukulį. Krantai. Eik. Eik. Eik tu mažiai. Na ką, šašlykinė įsikūrė. Reikia eiti kurti pirtį. Varm. Vos nepargriuvau. Čia radio dydžiai. Vandenuko yra. Okay. Kūrim. Žiūrim, ką rodom. Ir ką rodysim vėliau. Pažiūrėkim, kiek įkaito. Šilta. Ok. Beveik 70. Nice. Tikrai šilta. Redi į pirtelę. Gerai. O kada jūs paskutinį kartą buvot pirtį? Pasikaitinsim šiandien. Nu, įsikaitinom iki 80 laipsnių. Karšta tikrai. Fain. Senai būta. Smagu mėnesį. Kurgi šiandien mes varom? Taigi susiruošėm į Klaipėdą. Reikia aplankyti dalį šeimos ir ten, aplankyti draugus, truputėlį pasiautyti ir žinoma pamatyti lietuvišką jūrą. Kaip visada lengvai susimedėm daiktus į lagaminuką. Pasiėmiau Starbucko šaltos kavos.
antra pagal mėgstamiausia. Ir lėksim. Kelionė netrumpa, gal kokias 3 valandas beveik, man atrodo. Ne, daugiau, 3,5. Nuo Panevėžio. Ir busim vietoj. O šiaip negaliu patikėti, kaip greitai bėga laikas, kad atostogos praktiškai susprogo. Liko dabar kiek čia? Savaitę, pusantros gal tik taip. Ir vėl reiks kelti sparnus į Olandiją atgal. Tai žiauriai gaila. Norėtųsi, kad aišku, tęstųsi tai ilgiau, bet geri dalykai visada labai greit praeina. Čia ne tas traukinys? Gal dar ne? Dar svačiu laiko, ne? Gerai. Suspėsim. Šiauliuose persėdom į kitą traukinį ir dabar nepilnas 2 valandas važiuosim iki Klaipėdos ir bus viskas. Traukinys pilna žmonių, bet labai patogus. Nusipirkom kavos. Tai iš tikrųjų laikas labai greit eina ir susitinkam Klaipėdoj prie jūros, nors iš tikrųjų matėm, kad lyja lietus ir lis visą savaitę. Pavelniu. O jeigu tiksliau, tai visus Klaipėdos nuotykius pamatysite dar sekančiame vloge. Tikrai pasistengsiu, kaip ir šį, sukurti kuo įmanoma greičiau, kad jūs kuo greičiau tai pamatytumėt, nes nenoriu kelti tada, kada baigsis vasara. Taip pat laukit sekančio vlogo iš Klaipėdos nuotykių. Gerai, bučiuoju visus, myliu, rūk.